Sveiki visi, geras naujienas, esu pietų Vokietijoje ir toks vaizdas pro mano balkoną. Mano tikslas šiai žiemai išties yra būti ten, kur Alpės, ten, kur kalnai, pamatyti tas viršūnės, kurių dar nesu mačius, taip pat ir slidinėti, taip pat ir vaikščioti į kalnus, eiti pasivaikščioti. Visokie tokie dalykai, viskas, kas su žiema susijęs su šiuo sportu ir panašiai. Tai praleisti žiemą praktiškai jo, kadangi čia jau gyvenu, tai čia praktiškai būsiu, bet šiaip tikrai pavažiuosiu ir į Austriją, ir į Italiją, į Prancūziją, Šveicariją. Tai va, tai daug planų išties. Po Islandijos, kai grįžau, praktiškai mėnesį Lietuvoje pabuvau. Tai reikėjo viską susitvarkyti nuo A iki Z, nuo dviračio mašinos, sveikatos, visokių tyrimų, dantystės ir panašiai. Buvo renginys, buvo dar tokių visokiausių susitikimų, tai praktiškai tas visas laikas tiesiog sprogo. Nemontavau nieko, nefilmavau, nes jau ir laiko pritrūko ir nusprendžiau, kad aš kai va čia nai atvažiuosiu, tada jau viską pradėsiu daryti vėl. Ir po to sekantys vlogai bus tokie, kaip realiai jau, kaip sakau, žiemos vlogai prasidės, tai va, tai niekur aš nedingau, bus tu tikrai ir video, ir kelionių, tiesiog norėjęs išnaudoti tą laiką Lietuvoje. Toksai staliukas atsinešiau iš balkono irgi. Tai va, ten daiktai. Čia ne dvi lovas yra, bet tai tiesiog tai toksai kambarys, kaip sakant, ir viskas. Nu, ir čia realiai vona. Tai va, tai taip dabar gyvensiu. Tikrai šiaip geras sąlygos. Ten yra ir stalo tenisas už durų, ir virtuvė, ir skalbenkės ten. Ir baseinas, kuris, aišku, žiemai uždarytas, ir sporto salė, kur uždaryta žiemai. Tai tų veiklų tikrai čia yra taip pat ir vidaus patalpoj. Bet aš tai taip čia savo įsikūriau, nes praktiškai didžiausią laiką čia vis tiek praleisiu šičia. Ir viskas. Nusipirkau šitą prailgintąją, nusipirkau čia tokį kaip ir adapterį, kad galėčiau pasijungti dar du monitorius prie savo kompiuterio, tai čia kaip ir toksai darbo kambarys. Ten visas balkonas, ten dar va matosi saliuko iš Lietuvos visokiausių dalykų yra. Kadangi šaldytuvo nėra, yra tik už durų. Tai va, tai šiandien buvau jau, pabandžiau šiek tiek įlipti į kalnus, daug sniego. Tai reikia dar patobulinti, susipirkti dar kitą įrangą arba išsinuomoti, reikia dar tikrai susitvarkyti ir pasiruošti normaliai. Ir rimtam žygiui, tai padarysiu tikrai žygių su nakvynė, visa palapinė, klimėlis, miegmaišis ir viskas yra su manim taip pat. Slidės visos ir panašiai. Tai va, tai tokia gal įžanga, kur aš iš vis šionai esu. Ką aš dabar darau ir apibendrinant 500 km važiavimą dviračiu, tai galiu pasakyti taip, 400 km, kai važiavau iš Rygos į Vilnių, buvo man važiuoti išties sunkiau. Galbūt dėl praeito sezono, nebuvo tiek daug dviračio, nebuvo galbūt tokio sunkaus maršruto, koks buvo visą šią vasarą. Tai praktiškai sakyčiau, tas labai labai įtakoja. Aišku, prieš sezoną tu tokio važiavimo, net aš pati tikrai nemanau, kad padaryčiau, tiek nenuvažiuočiau. Tai geriausia daryti tokius dalykus po sezono, kai jau esi fiziškai sutvirtėjęs, kai turėjęs ir tų kelionių, nes praktiškai visą vasarą pravažinėjau su svoriu, taip pat ir Islandijoje. Tai tas kaip ir pagelbėjo. Tai va, tai maistas jo, nu tai turi per tokius realiai, kaip pasakyti, važiavimus dviračiu, ypač tokius ilgalaikius jo, tu turi kars nuo karto sustot, pailsėti bent 5-10 minučių ir kars nuo laiko vis kažką užkasti arba ten kartais tikrai stipriai ir pavalgyti, nes nu jėgų reikia irgi. Nevalgysi ir tada neminsi, realiai taip. Tai tokie galbūt būtų pastebėjimai. Visas maršrutas, visas tas laikas, kad buvo naktis, diena, naktis buvo taip ir suplanuota, taip ir turėjo gautis. Tai viskas tame yra gerai, bet buvo tikrai sunku ant galo su miegu, kadangi iš vis patogavas, kad vos nemiegojau dvi paras, tai tikrai labai, labai buvau pavargus.
Kadangi startavau tos dienos, kai aš atsikėliau, aš visą dieną dar pabuvau, praveikiau šį bei tą ir tik tada startavau. Galbūt kitą kartą būtų geriausia atsikelti ir iškart minti, nes dabar gavos dar praleidau visą dieną be miego ir tik tada myniau ir tada myniau, myniau, myniau ir panašiai. Tai viskas travo yra, ten visi tie duomenys 500 km buvo įveikta, tai šiaip labai džiugu. Manau, išties galėčiau ir daugiau, bet dėl miego jau, kaip pasakyti, tai dienai nebelabai jau galėjau, bet, sakykime, sekantį kartą jau tikriausiai sau išsikelčiau dar aukštesnį tikslą dėl kilometražo. Norėtųsi tikrai, tikrai dar padidinti, bet, sakau, čia na, yra tas toksai, kad tu ne tik mini, tu ne tik nori padaryti tą kaip iššūkį, bet tu vat, kovoji su savim visą laiką. Visą laiką, kol tu važiuoji, kad tu šiek tiek toksai ir užsigrūdintum ir panašiai. Nes kelionėse, bent jau man, būna lygiai tas pats, kad jeigu aš ten minu visada po 100, nustengiuosi laikyti tą 100 tikrai, kaip kadagi gaunas visokių tų situacijų, bet irgi būna, kad reikia tikrai laikytis, kartais jau būna tikrai irgi sunku. Tai kad numinti iki kažkokios nakvynės vietos ar miestelio, tu turi irgi minti ir negali sustoti, pasiduoti ir ten po to jau viskas, ar aš nebeminsiu, ar ten netimti laisvą dieną, sakykime, ir panašiai, visokių tokių niuansų. Tai jo, tai apskritai išties, tai va, tai aišku, 400 km, kai važiavau, palyginus su Ryga, aš daugiau lankiau objektų ir daugiau gavos taip to laiko skirto dar turistavimui. Galbūt dar tas takojo tą sunkumą, kad man buvo sunkiau 400 km numinti nei 500 km numinti. Ir prie Vilniaus tada buvo labai daug irgi įkalnių. Tai buvo irgi tas, pamenu, tikrai nelengva. Ir taip pat buvo lietaus, tarp kitko, irgi kažkaip pasibaigė irgi su lietum. Lygiai taip pat kaip čia, man vienintelis noras buvo greičiau persirengti, nes nu, buvau visa šlapia. Tai va, tai pagal planą, kad sakiau, vos ne 8 ryto būsiu jau ten Kaune, bet buvau gal tik tai 11, nes ta bekele sutrukdė, tai irgi šiek tiek susinervinau, nes nu, jau tu tikrai pavargęs esi, tu nori tik tai į lovą. Bet šiaip rezultatai kokie realiai. Kitą dieną tiesiog paskaudėjo, va, galvo šitas vietas ir viskas. Jokių daugiau. Ir tas miegas po to atsistatė po kelių dienų, vis tiek jau eini grįžti į tą savo normalų grafiką. Tai viskas tame buvo tvarkoje. Tai net buvau pati šiek tiek net nustebus. Tai kaip ir fizinės jėgos tos yra, jos buvo, aš atsilaikiau, viskas su tuo tvarkoj. Su miegu buvo problematiška, taip. Tai gal kitą kartą tiesiog atsikelčiau ir iškart važiuočiau. Bet persimiegoti irgi, pavyzdžiui, negalima, negalima. Tai va, tai prieš tai taip pat maršrutas buvo irgi, aš galvojau važiuoti iš Varšuvos, bet po to pagalvojau, kad kažkaip gal Lenkijoje nelabai saugu. Ir atmečiau tą variantą ir kažkaip pagalvojau, tada važiuojam Lietuvoje, jeigu kažkas bus saugiau ir grįžt, ar kažkam paimt mane, ar kažkas ir panašiai nutiks, tiesiog arčiau bus namai. Tai va, tai lygiai tas pats, kad kai tokį važiavimą darai, maršrutas yra labai svarbu. Ir tas sukilimas svarbus irgi, ir ar tu važiuosi asfaltu ar bekele, lygiai tas pats irgi tai yra svarbu. Bekele 500 km vienu kartu, aš net tikrai nemanau, kad aš išvažiuočiau asfaltu, taip, jau, nu, pavyko tą padaryti, bet jeigu visą laiką bekele, tai čia jau iš vis geras tikslas būtų irgi lygiai tas pats. Tai va, tai žiūrėjau tą irgi, kad būtų tik tai asfaltas, sukilimą, jo, kaip, nu, ten jau vis tiek kaip gaunas pagal tai, tas vietas, kur tu nori. Tai tas irgi tokie visi dalykai svarbu ir aišku, svarbu, kad tu prieš tai dar kelias dienas irgi toksai būtum pailsėjęs, pavalgyt būtinai stipriai irgi prieš tokį važiavimą reikia irgi. Tada kažkaip pavyksta, bet kaip sakau, vis tiek viskas vyksta to važiavimo jau metu. Vis tiek tu dirbi su savim, tu kovoji su savim, tu galvoji, tu keiti mintis ir panašiai, jokių neigiamų minčių, tik teigiamos mintis ir panašiai. Tai va, tai kažkaip taip, tai išties smagu išties, labai smagu, kad numyniau. Labai labai išties patiko tos apylinkės, per kurias myniau. Galbūt sakau, būtų buvę naudinga maršrutą keisti, kitaip važiuoti išties nuo biržų per kitokį kelią, padirbėjus, sakykime, gerai su maršrutu,
Dar geriau nei dabar aš, būtų buvę galima pakeisti, kad nereiktų lįsti fūrom paratais, nes tikrai buvo ne per smagiausia, kaip pasakyti, tiesioji, kur važiavau. Tai va, ir dar tuo labiau naktį, tai nebuvo kaip ir, sakyčiau, saugu labai. Tai va, tai galbūt tą vietą būtų buvę galima keisti. Nu, bet buvo, kai buvo, jau viskas vis tiek padaryta, praėjo viskas, tai kitam kartui, sakykime, galima apie tai pagalvoti, arba jeigu jūs važiuosite, tai irgi apie tai pagalvokite, tai praktiškai sakau, tos pasekmės, viskas gerai. Aišku, dviratis tai taisomas, dabar jisai yra Lietuvoje, jį reikia tikrai taisyti, aš dar kažkaip pati nustebus, kad su juo tiek pravažiavau. Ir lygiai tas pats, kad šį kartą buvo mažiau daiktų nei kai iš Rygos važiavau, buvo tiesiog priekis, technika ir viskas. Daugiau daiktų aš realiai su savim kaip ir neturėjau. O Rygoje dar buvo gale tašiukas, kad ten susidėjo, man atrodo, dar rūbus. Tai va, tai tas irgi duoda įtakos tokiuose važiavimuose. Čia praktiškai įeina tikrai ir miegas, ir mityba, ir maršrutas, ir sukalimas, ir tavo dviratis, tavo tas dviračio tipas, daiktai, daiktų svoris, ta prasme, orai irgi labai svarbus dalykas išties. Važiavimui su orais pasisekė, lankyti objektams, kaip patys matėt, nelabai. Tai va, nu bet yra kaip yra, buvo kaip buvo ir viskas, nieko baisaus. Visada galima, kaip sakau, grįžti antrą kartą į tuos objektus ir aplankyti. Tai tie orai tikrai buvo palankus ir, sakau, pasisekė labai, kad vėjo nebuvo, aš jau buvau nusitaikius tą datą tokią, vis tiek žinojau, kad lapkričio 5 aš važiuosiu. Tai ta data man yra asmeniškai svarbi ir būtent tuo metu aš norėjau padaryti būtent 500 km o tą važiavimą, tai kaip ir aš jau iš anksto žinojau, kad tą dieną būtent tiek kilometrų aš važiuosiu. Ačiū Jums apskritai, kad žiūrit, kimbam į darbus toliau ir